su autokroso vyrais Lietuvos išvažiavau į Vokietiją. Tėjome rinkti senus padangas. Ir sakau, ką jūs čia darot, kur jas dėsit, sako, tai parduosim. O sakau, kiek čia galima gauti Lietuvoje, nu, sako, 15 dolerių. Aš pliomba galvoju, 15 dolerių? Mėnesinis atlyginimas. Mėnesinis atlyginimas, ne? Į bet kokį projektą, aš manau, į daugelį projektų, kai investuoji tą meilę, mintis, idėjas, kai turi bendraminčių, kai susėdi ten ir kaip madinga sakyti, brainstorminė, tada ir ateina tie pinigai. Labas videoblogo pagal Jurgį žiūrovę. Šiandien aš esu 2019 metų automobilį, Peugeot 5008. Ir su manim niekas kitas, kaip šito konkurso organizatorius, Valdas Valiukevičius. Sveikas, Valdai. Sveikas, sveikas, Jurgi. Labai, labai malonu, kadangi esame kilę iš vieno miesto, sukomės tuose pačiuose vandenyse ir susėsti į patį geriausią šių metų automobilį, tai yra smagu. Pakalbėkime. Aš, žinok, tave labai pasikviečiau čia dėl to, kad tai prisijungiu be abejo šiemet prie metų automobilio rinkimo, ar ne, tikiuosi, kad mano prisijungimas kažkiek tai padės jauniem žmonėm ar sportiškiem žmonėm apsispręsti pasirinkant automobilį, bet iš tikrųjų aš ir turiu dar daug renginių kaip ir tu. Metų automobilis, press rallies, žiemos karalius, ledo karalius, mes turime tokį klubinį renginį žiemą, po to turime metų komercinis automobilis, kuris bus kitą gegužės mėnesį ir taip toliau, tiesiog aš organizuoju tuos dalykus ir tai daryti man patinka jau daug metų ir esu vienas iš tų kūrėjų tų visų, kaip sakoma, brandų nuo pat pradžios. Dabar tu pasakyk, tai čia tu į viską žiūri kaip į biznį, ta prasme kaip į pajamų šaltinį, ar nes aš, pavyzdžiui, darau video blogą, nes man viskas užknisa, ką aš darau darbe, ir čia yra toksai būdas pailsėti. Einu lenktyniauti, kad atsirastų iššūkiai, pergalės ir atsirastų energijos, ar ne, tuos darbo baubus nugalėti. O kaip pas tave, kaip tu esi išdalinęs viską? Jeigu atvirai, Jurgi, tai aš savo gyvenime nesu dirbęs. Aš užsiimu žaidimais, aš užsiimu hobiu. Nėra to, čia yra kvailas posakis, netikėkit, kai sako, tipo, nenori dirbti, tai susirask mėgiamą darbą. Čia yra netiesa, nepasiduokit. Kiekviename reikale yra rutinos. Jeigu darai renginį 25 metus, tai rutinos kažkokios atsiranda, bet turime receptų, kaip jos išvengti. Bet biznio, tikro biznio, kaip pats darai, aš realiai nesudarė. Pinigų darimas nebuvo mano gyvenimo tikslas niekada. Ir aišku, tai yra blogai, tai yra blogas išauklėjimas, nes aš žinau, kaip žinia, sovietų Lietuvoje. Ir mano tėvai sakė, nu, vaikeli, tu čia įsigyk kokią profesiją, žinai, kad, nu, gerai gyventum, kad, kaip sako, susitvarkytum gyvenimą, tai būtų gerai, kokia nors dentistas, laikrodininkas, kaip sako, gerai gyvena ir taip toliau. Tai aš tapau žurnalistu ir tai, ką aš dariau, viskas buvo įdomu. Ir nuo pat pradžių tai buvo pakankamai gerai apmokamas darbas ir tarkim, aš kai jaunajam Lietuvos ryte dirbau, tai sakė, kad tavo atlyginimas yra didesnis už Lietuvos ministro. Mes turėdavom gerų komandiruočių visokiausių ir taip toliau, ta prasme, finansiškai niekada nebuvo labai blogai. O vienu metu, kai ten, reiškia, vat, nepriklausomybė, visa kita, pati pradžia, aišku, buvo sudėtinga, tai buvo mano atlyginimas 15 dolerių mėnesinis ir aš su autokroso vyrais Lietuvos išvažiavau į Vokietiją, tėjome rinkti senus padangas. Ir sakau, ką jūs čia darot, kur jas dėsit, sako, tai parduosim. O sakau, kiek čia galima gauti Lietuvoje, nu, sako, 15 dolerių. Aš pliomba galvoju, 15 dolerių? Mėnesinis atlyginimas. Mėnesinis atlyginimas, ne? Tai viskas gavosi taip, kad aš ilgainiui buvau biednas vaikis iš Alytaus. Neturėjau nei būto Vilniuje, nei nieko. Turėjau šeimą ir norėjau kažkaip ją aprūpinti. Tai pasakiau Lietuvos rytui, kad aš truputį išeinu čia. Nežinau, kuriam laikui ir išėjau 3 metams vežti automobilių iš Vokietijos ir padangų. 3 metus aš tą dariau, aš susidirbau būtą, pasidariau finansinį pagrindą, aš vėl grįžau. Viską, ką aš dariau gyvenime, tai skirtingai negu verslininkai. Verslininkai pradėjo nuo to, kad sėda, paruošia biznio planą, skaičiukai, susidėlioja ir taip toliau. Tada sponsoriai. Mano biznio planas būdavo intuicija. Visais atvejais, be išimties.
Ir ta intuicija 90% turbūt nepavesdavo. Mano toksai kredo yra darant bet ką, kad pirmiau mes padarykim, o po to žiūrėti. Ir principe daugelis renginių, daugelis projektų būdavo minusiniai metus, antrus ir taip toliau. Bet mes darydavom dėl to, kad juos padaryti fainai, ne dėl to, kad uždirbti tą kažkokią tai kateiką. Ir į bet kokį projektą, aš manau, į daugelį projektų, kai investuoji tą meilę, mintis, idėjas, kai turi bendraminčių, kai susėdi ten ir kaip madinga sakyti, brainstorminė, tada ir ateina tie pinigai. Ir principe pasiėmė kažkokį tai projektą, tarkim, metų automobilis kažkada sugalvojom. Darėm, kaip sakiau, tai buvo minusinė aritmetika, bet paprasčiausiai, nu, mes nieko neprarasdavom. Mes gaudavom pajamų tiek, kiek gaudavom ir, tarkim, dirbdavom tiesiog arba už litą, arba nemokamai ir taip toliau, savo nereikėdavo pridėti. Pinigai atėjo ilgainiui, tada atsirado rėmėjai ir labai džiaugiuosi, kad tie rėmėjai ilgamečiai ir, tarkim, Continentalis, Vokietijos padangų koncernas, tai yra turbūt 20 metų kaip rėmėjai ir tai yra unikalūs pavyzdžiai ir dirbame tikrai ten tiesiog, galima sakyti, kad viskas žodžiu daroma, be jokių ten didelių sutarčių, aišku, jos pasirašomas, nes reikia taip, nes atsiskaityti. Ir pačiam reikia įsipareigoti. Jo, bet tai viskas daroma taip, kai susėdai, sukalbėjai tai, ką reikia padaryti. Šalia viso to aš šiuo metu, šiuo gyvenimo metu rašau knygas. Ir kartais labai noriu atsijungti nuo visko ir užsidaryti ir rašyti. Dabar šiais metais aš turėčiau atiduoti dvi knygas. Nuo televizijos laidų šiuo metu atitolęs. Aš kaip sakau, kad su kolega Dainium Leonavičium šiuo metu esame dekretinėse atostogose ir kažką gimdom, bet kadangi mūsų amžius yra toks rizikingas, tai perėjau prie knygų. Žodžiu, tų knygų buvo dvi iki šiol, reiškia viena tai buvo, mano pirmoji pati knyga buvo apie Stasį Brunzą, tai buvo knyga Auksinės trasos. Ir tai buvo Brunzos iniciatyva, mes sukome filmą apie jį. Tai buvo Ralio Akropolis 30-os metinės, tai yra 30 metų praėjo nuo to, kai Brunza užėmė 6-ą vietą Akropolio ralyje su Žiguliuku bendroje įskaitoje. Tai buvo unikalus pasiekimas ir tada Stasys sako, žinai, mano 60 metų ir aš norėčiau turėti knygą apie save, bet matau, kad čia geras pusmetis liko, turbūt tai neįmanoma, sakau, įmanoma, nu, ir mes sukirpam rankom. Tai buvo pirmoji knyga, tai buvo žiauri įdomi patirtis, nes Brunza yra, kaip ir tai automobiliai, yra asmenybė iš tikrųjų ir pasižymė ypatingų skrupulingumų, pedantiškumų viskam. Tai buvo ir labai, labai įdomu ir labai nelengva su juo dirbti. Iš tikrųjų, žmogus daug žino, prisimena ten fantastiškus dalykus, turi sukaupęs fantastiškus archyvus ir gali pasakyti 70-80 metais, kokiame greičio ruožė, kiek jisai laimėjo ir pralaimėjo sekundžių ir kam pralaimėjo, tai yra smagu. Tada aš daug metų taupiau idėją, kad parašyti knygą apie Dakaro maratoną, nes ten 3 kartus buvau, o kažkaip tas maratonas populiarėja Lietuvoje, vis daugiau lietuvių važiuoja ir tada kažkaip sakiau, nu ką, jeigu ne dabar, tai niekada. Ir tiesiog kreipiausi į leidėjus su mintimi apie tai ir tarp kitko naujam leidime bus mano trumpas straipsnis Dakaro karuose. Teko girdėti, ačiū labai malonu. Ja, tai štai mes išleidome tą knygą su leidykla Terra Publica, labai smagi kompanija, gerai padirbėjome su jais ir tas tiražas, kuris buvo smarkiai uždidintas, aš manau, kaip vis tiek siauros specializacijos knygai, nes tai yra ne tai, kad apie automobilius, tai yra dar siauriau, tai yra apie vieną konkretų renginį, tiesiog išsipardavę per pusmetį. Ir štai mes paruošime antrąjį papildytą variantą, ten visko daugiau yra. Na ir dabar aš rašau tokią, sakykime, gal autobiografinę knygą apie viską, apie tai, kaip mes gyvenome tada, ten po sovietiniais laikais iš karto,
apie tai, kaip mes padarėme pirmosius testus, kaip mes sugalvojome metų automobilį. Tą knygą turėčiau pabaigti iki išvažiuojant šeimos klajonėms po pasaulį. Tai yra tokia, dar planuose leidyklos prašymų yra viena knyga, bet iki jos dar priejau tik tai porą žingsnių, taip kad tai yra daryti malonu. Tas projektas yra knygos įdomus tuo, kad tu gali susikoncentruoti, susikaupti, prisiminti, susidėlioti. Jeigu tu sugebi valdyti tą didelę duomenų masę, kuri vadinama knyga, tai yra tau ne kančia, o iš tikrųjų didelis malonumas. Kiek tau žinomumas padeda gauti va tuos pačius rėmėjus, susitarti, nežinau, va, kaip tu sakai, turėjai dealą su Mercedesu, kiek žinomumas tau padeda? Tarkim, jeigu tu pažįsti generalinį direktorių Jurgį, tai tau, tu turi mobilų telefonų, skambini Jurgį, ne, nu, priimsi mane kavos, nu, vis tiek rasi laiką 5 minutės ir aš tau pats ant stalo tokia idėja, nuo kurios tu negali susakyti. Visas vertes ir taip. Jo, ir tada atvirai paprastai susidėlioju. Jeigu aš Jurgio nepažįstu, aš tada einu tam ratais, kvadratais aplinkui, mane priima, nepriima, gal priims po pusės metų ir taip toliau. Be abejo, ryšiai tavo kažkoks tai įvaizdis, vardas, jis talkina tuose dalykuose ir sutarti dėl kažkokių tai bendrų projektų yra lengviau. Gerai, tavo pati mėgstamiausia veikla iš tų visų, kuri? Ai, galėčiau pasakyti, kad tai sezoniškai. Tai kartais būna gyvenimo periodas, ne, kažkoks, kad labiausiai man patinka daryti tai. Mane, tarkim, etapai buvo tokie, kurie teikė džiaugsmą, tarkim, lenktyniavimas. Buvo Lietuvos rytas, kada aš dirbau greitkelio redaktoriui. Man tai patiko daryti, super, mes ten daug pasaulio išmaišėm, ten daug visokių įdomių straipsnių parašėm, kurie pirmą kartą būdavo rašomi, tokia rubrika pirmą kartą, dabar tai neįmanoma, nes viskas jau yra aprašyta. Po to mes padarėme laidą televizijos, buvo žurnalo darymas, aš buvau nusipirkęs mažą žurnalų grupelę, buvo maža leidybinė kompanija, mes darėme žurnalus, kūrėme naujus, leidome tuos pačius. Po to dabar atėjo laikas rašyti knygas. Aš velniškai nemėgstu rutinos ir niekada gyvenime nesu dirbęs nuo 8 iki 5 ar panašiai. Va, čia labai geras momentas. Būk geras, apibūdink save trim žodžiais, kad nu, visi nori atostogauti po 2 mėnesius, visi nori turėti tiek verslų, žurnalų grupių prisipirkti ir tokių šaunių renginių, kurie vyktų po 20-25 metus. Apibūdink save, kad žmogus galėtų tave pakopijuoti. Aš žinai, darbę su vokietis, o savaitgaliais ir su draugais italas. Man patinka dirbti su vokiečiais, o švesti su italais. Kaip gražu. Aha. Aš man žiauriai patinka nevėluojantys žmonės, man žiauriai patinka besilaikantys žodžio žmonės, nepaginčių melagio visokių trintukų, nemėgstu muilo burbulų visokių, kai būdamas niekas iš savęs daro kažką. Tai esi reiklus? Ja, šlykščiai reiklus. Ir kažkaip stengiuosi padaryti tiek knygas, tiek laidas, tiek visokius kitokius produktus laiku ir kiek įmanoma gerai. Valdai, patark, šių metų, ateinančių metų, reiškia, 1600 km lenktynėse norėčiau važiuoti su gamintojo motorsportinio automobiliu, ar ne? Ja. Ne surinktų garaže, o būtent, kad pagaminta jau gimusiu būti lenktynininku, ar ne? Patark, kokį gamintoją pasirinkti? Aš manyčiau, kad praktika parodė, kad Porsche vis dėlto yra Porsche ir jie dažniausiai sėkmingai atvažiuoja į finišą. O jeigu Mercedes'as, AMG GT? Skamba labai išdidžiai, jie tikrai labai gerai važiuoja pasaulio trasose. Lietuvoje mes to nematėme, tai būtų iš tikrųjų efektingas pasirodymas. Apie šitą automobilį. Tas automobilis yra skirtas tiems, kurie nenori būti kaip visi, jie nori būti matomi, jie nori džiaugtis ir kad juos mato, kad jie atvažiuoja gražiu automobiliu ir sikiu džiaugtis to automobilio savybėmis. Tai gerai, tai tiek metų buvęs ne vienas kelyje, tu tiki, kad automobilis neša kažkokią žinutę? Be abejo, tai suteikia žinutę kaip ir apranga. Aha. Kaip sako,
pagal aprangą susitinka pagal protą palydė. Jo, tai čia lygiai tas pats automobiliu, su kuo tu atvažiuoji. Tarkim, tu atvažiuoji su ten juodo dizeliu, tai nu, apie tave vienaip galvoja, tu atvažiuoji su kokiu nors ten sportiniu automobiliu, nu, kad ir kažkoks nelabai brangus, bet Toyota GT86, sakykime, kas yra tokia prieinama kaina ir visai neblogas daiktas yra. Tai jau apie tave galvoja, va, čia jisai jau yra automobilininkas, jau jisai turbūt ir mėgsta tai daryti ir moka valdyti, net kadangi automobilis su galiniais varomais ratais ir dar kitoks požiūris į tave, jeigu tu atvažiuoji su Tesla, ne? Tai automobilis neša žinutę. Ne, niekas nėra apkaltinę, kad ką tu čia, Valiukevičiu, kokia čia mašina išrinko tavo metų automobilį? Žinai, Lietuvoje yra daug to užkulisinio gyvenimo ir tokius dalykus dažnai ten žmonės išneka užkulisius. Tiesiai šviesiai tau nepasako. Dažnai. Gal, nežinau, mano rimta tokia pavyzda, gal nedrįsta jokį sakyti ir taip toliau, bet būtent dėl šito modelio aš labai buvau įsitikinęs ir daviau maksimalų balą, berods 8 balus, kad šitas automobilis taptų Lietuvos metų automobiliu. Aš labiausiai vertinus, kaip žmonėse asmenybės, taip automobiliuose irgi taip pat vertinu ir ieškau asmenybių. Tai asmenybės yra tie automobiliai, kurie įsišoka iš tos pulkos masės, o yra ta pulka masė automobiliuose irgi, nes tiesiog reikia transporto priemonę pagaminti daugeliui, kuri kainuotų nedaug, važiuotų gerai, saugiai ir taip toliau. Bet yra tokie daikčiukai, kaip tarkim pastarojo meto Kia Stinger, kaip šitas pešiukas, kurie tikrai šoktelėjo į viršų ir mes visi turėjom pasakyti, vau, kaip faina, kaip įdomu. Tai tiesiog džiugiesi tu jį tyrinėdamas, nes tai yra kažkas naujo, daug kas naujo, kitaip padaryta, kitaip įspręsta ir kaip toliau. Tu kasdien vairuoji dažniausiai Mercedes, arba bent jau mes matom, ar ne, tavo ne vienas kelyje laidoj, matėm visą laiką Mercedes, ar ne, visi suprato, kad tai yra tavo Mercedes'as, tu šiandien atvažiavai, aš kaip tik tave ištraukiu iš sporto salės ir atvažiavai, susitik su manim irgi su Mercedes, ar ne, tai yra tavo mėgstamiausia markė? Aš nepasakyčiau, tiesiog taip susiklostė santykiai ten komerciniai tarp mūsų televizijos laidos ir Mercedes'o, kad tiesiog dirbome sikiu, ten komerciniai reklaminiai pagrindai ir tai truko kelerius metus, tai tikrai prieš tą markę aš neturiu nieko prieš, aišku, jeigu tinka kaina, tai turbūt vienintelis dalykas, dėl kurio reikia dvejoti. O šiaip automobiliai, ypač paskutinė karta, kažkur tai 5 metai yra super. Man jie patinka ir vizualiai. Viduje man viskas tinka ir tarkim, jeigu su paskutiniu dabar C klasės automobiliu, kuriuo aš važinėjau, tai automobilis su 4 varomais ratais, turintis 200 arklio galių dizelinį motorą, jis naudoja greitai važiuojant 5-6 litrus, ko daugiau reikia. Jo. Jis važiuoja patogiai, jis važiuoja tyliai ir jeigu, tarkim, reikia greitai nulėkti, sakykime, į Vokietiją ką nors nufilmuoti, tu išlipi, atlėkęs, tarkim, į kokį nors ten Dresdeną ar panašiai, tu gali dirbti, išlipęs iš automobilio, tu nepavargsti, tai tie dalykai yra labai vertingi ir tada supranti, už ką žmonės moka tos didelius pinigus. Tačiau tų mylimų automobilių pas mane yra labai daug, iš tikrųjų. Kadangi tenka dirbti metų automobilio komisijoje, tai ten dalyvauja praktiškai visos markės. Ir negalėčiau skirstyti automobilių į mylimus ir nemylimus. Aš tikrai galėčiau sau leisti išskirti gal vieną tokią markę. Aš sakau, kad yra automobiliai ir yra Porsche. Nes tie automobiliai iš tikrųjų skiriasi šiek tiek nuo visų kitų automobilių. Ir jeigu tenka bandyti, tarkim, lenktynių trasoje visus automobilius ir tarp jų yra Porsche, tai tas žmogus, kuris tai yra daręs, kuris tai yra bandęs, mane puikiausiai supras, nes tie automobiliai yra, atrodo, kad jie turi kažkokio dirbtinio intelekto ir jie galvoja už tave, jie atleidžia tavo kaltes, tavo griekus, kaip dzūkai sako, bet atsakymai klausimą, kodėl man patinka tie automobiliai, turbūt duoda inžinieriai, reikia pakalbėti su inžinieriais, reikia pasigilinti į tos markės istoriją ir tada supranti, kodėl tai viskas vyksta. Tarkim, teko kalbėti su padangų bandytoju, Porsche, reiškia, to viso tymo. Tai
naujas modelis sukūrimas ir jisai jau ten jau praktiškai sukurtas, tai lieka jie apauti tinkamomis padangomis. Tai atiduoda tiems vyriukams į kokią nors trasą, atveža tam vieną kitą tą Porsche automobilį ir tarkim keli šimtus padangų ir skirtingų padangų ir jie dirba 200 valandų. 200 valandų suka ratu, su kompiuteriais matuoja, savo pojūčius perteikia, kad išrinktų tinkamą padangų modelį. 200 valandų, kad parinkti tinkamą padangų modelį. Tai reikia įsivaizduoti, kiek visokių kitokių operacijų yra daroma, kad parinkti ką nors, turbūt ir valytuvus taip pat renka, ir medžiagas, ir kvapus, ir garsus, ir taip toliau. Tai neveltui tie automobiliai yra velniškai brangus, neveltui jie yra protingi. Aš kadangi seku tave Facebook'e, tai mačiau netaip seniai važiavo su priekaba Marijampolės keli, kur čia ir apvertė tą kemperį, ar ne? Ir tu iš karto parašiai, kad ten vat, važiuojant su kemperio automobiliu daug yra saugiau, ar ne? Tai suprantu, kad yra dar pas tave dar ir verslas. Jo. Kemperių nuoma. Jo, kemperių nuoma. Tai yra atsiradęs grinai iš tavo hobio, ar prieš tai atsirado kemperiai, paskui nieks nesinuomavo, ar tau reikėjo pačiam važiuoti? Ne, viskas prasideda taip pat. Intuicija susieta su malonumu, su savo pomėgiu. Kemperiai mane žavėjo nuo senų laikų, kažkada dar seniai bandėme prieš krizę daryti Lietuvoje atstovybę. Gerai, kad nepradėjome to daryti, nes tai bankrotas tikrai būtų. Gal kaip tik visi būtų išsikraustę į kemperius gyventi, jeigu tai buvo blogai. Ten yra šaldytuvas, yra lova, yra kriauklė. Jo, kai knygoje rašyta, tik tai čiukt. Spaliukas atsisėdai bet kur, po radai gražų vaizdą kažkur tai atsistoji ir rušai. Tai va, tai tas dalykas atsirado dėl to, kad man patiko kemperiai, turėjau iš vieną kitą trečią ir titrų. Pakeičiau, na ir galų gale žmona neteko darbo. Sakau, žinai, aš tau padarysiu verslą. Tu jį administruosi, aš tau padėsiu. Aš nupirkau porą kemperių ir pradėjome tą verslą. Valdo kemperiai yra tokia paslauga ir jeigu reikia kažkur tai važiuoti, tai ten visada galima įsinuomoti automobilį. Žmona renka klientus, aš sprendžiu techninius klausimus. Viskas labai dera. Bet jūs labai ir mėgstat patostogauti. Mėnesiais. O kas tada dirba? Taigi aš esu freelanceris, tai mes važiuojame su kemperiu tada, kada jų niekas nenumoja. Lietuviai važiuoja labai trumpai. Važiuoja 3 mėnesius, dėja. Norėtųsi, kad važiuotų daugiau, nes tarkim vokiečiai arba kiti važiuoja kur kas ilgiau, kadangi tarkim rugsėjo spalio mėnesį arba gegužės mėnesį galima važiuoti į Kroatiją, kitus šiltus kraštus ir ten džiaugtis gyvenimu. Bet yra kaip yra ir šiaip mes mėgstame ne tik su kemperiais keliauti, mėgstame, čia daugelį draugų nustebinome, kad išvažiavome pusantro mėnesio turėdami tik tai po 1,8 kg kuprinę ant pečių, ten tilpo pasirodo gali tilpti visas tavo gyvenimą ir tai buvo labai patikęs mums formatas, nes kai nieko neturi, tai ir nereikia nieko, yra tokia daina, ne? Tai iš tikrųjų kuo mažiau turi, tuo turi mažiau rūpesčių. Keliauti mes iš tikrųjų mėgstame, manome, kad gyvenimas tai yra stora ir labai įdomi knyga su daugybe puslapių, o jeigu tu gyveni tik tai Lietuvoje, tu skaitai tik tai vieną ir tą patį puslapį, tokia yra mūsų nuomonė ir linkiu tą padaryti ir visiems kitiems. Tai ačiū tau labai už nuoširdų interviu. Tikrai daug žmonių, kaip ir aš, nori būti tokie kaip tu, su džiaugsmu žiūrėti į gyvenimą, džiazuoti. Tai nepamirškit prenumeruoti kanalą pagal Jurgį, jeigu dar nesat prenumeravę. Ir būtinai like, kad mes žinotumėm, kad su Valdu neveltui praleidom mašinoj, norėdami, kad jūs rytoj atsikeltumėt daug geresnį žmonės. Ačiū Jurgį.